Pirmasis pasaulinis karas – vienas iš pasaulinių karų vykęs nuo 1914 iki 18 metų Europoje, artimuosiuose rytuose, Afrikoje ir Rytų Azijoje, kurio metu žuvo daugiau kaip 10 milijonų žmonių. Joks ankstesnis konfliktas neįtraukė tiek daug žmonių į mūšio laukus, kiek pirmasis pasaulinis karas. Šiame kare pirmą kartą panaudotas cheminis ginklas ir vykdyti pirmieji civilių bombardavimai iš oro. Dėl šio karo žlugo 4 Europos šalių dinastijos – Osmanai, Romanovai, Habsburgai, Hohenzollernai. Karas radikaliai pakeitė nusistovėjusią pasaulio tvarką ir sužlugdė paskutinėsias Europos absoliutinės monarchijas. Pirmasis pasaulinis karas prisidėjo prie Rusijos revoliucijos sėkmės, o Vokietijos pralaimėjimas ir nesugebėjimas išspręsti prieštaravimų, kurie sukėlė Pirmąjį pasaulinį karą, vėliau davė pagrindą nacizmui įsigalėti ir Antrajam pasauliniam karui kilti 1939 metais. Jeigu ne šis karas, vargu ar kalbėtume apie 1918 m. vasario 16-ąją. Būtent Pirmasis pasaulinis karas prisidėjo prie senųjų Europos imperijų griūties ir suteikė stiprų impulsą tautinių valstybių, tarp jų ir Lietuvos susikūrimui Europoje. Pirmasis pasaulinis karas sukrėtė Lietuvą, bet, kaip pastebi istorikai, mūsų istorinė atmintis gana fragmentuota. Vietiniai gyventojai tą karą prisimena tikrai labai stipriai. Ir jisai Lietuvoje truko ilgiau, ypatingai 15 metų įvykiai. Jeigu, sakykime, Antras pasaulinis karas, tai jisai ten į vieną pusę iš vis greit nusirito, į kitą pusę ten gal truputėlį ilgiau, bet pirmas tai čia Lietuvoje jisai įvyko. Ir netgi, sakykime, jau po to, kai aktyvūs veiksmai tarsi pasibaigė 15 metais, tai vyriausias rytų fronto štabas buvo Kaune. Ir ta siena buvo netoli, tai praktiškai čia buvo karo zonai Lietuvos teritorija. Tai tas karas jisai paliko gilų įspūdį ir kodėl jisai tarsi buvo nublanko prieš Antrą pasaulinį karą, tai čia tiesiog visuotinės tendencijos, paskutinis karas visą laiką yra svarbesnis už prieš tai buvusi. Vokietija XIX–XX amžiaus sandūroje virto vieną galingiausių valstybių ekonominių ir karinių atžvilgių. Jis siekė perdalyti pasaulį, kuriame politinę persvarą turėjo senosios daug kolonijų turinčios valstybės. Vokietija skelbė, kad pagrindinis Vokietijos karo tikslas – taikos rytuose ir vakaruose garantavimas. Kad šis tikslas būtų pasiektas, numatyta labai susilpninti Prancūziją, o Rusiją nustumti kuo toliau nuo Vokietijos sienų, palaužti jos valdymą ne rusų žemėse. Taigi į karą tarpusavėje 1914 m. Liepos 19 d. aktyviai įsitraukė ir dvi imperijos – Rusija ir Vokietija. Nors dar 1914 m. sausio 14–18 dienomis buvo pasirašiusios tarpusavio sutartį, kurioje buvo nustatyta tarp šių imperijų siena, ėjusi per Lietuvos etninės žemes. Pirmojo pasaulinio karo metais Lietuva įėjo į carinės Rusijos imperijos sudėtį, taigi mūsų kraštas, nors ir ne savo valia, šiame kare dalyvavo. Karas Lietuvoje prasidėjo, galima pasakyti, iš karto. Praktiškai nuo tos minutės, kai jisai prasidėjo, Lietuva jau buvo įtraukta, kadangi mes buvome pasienio kraštas, priklausė tada šiaurės vakarų tas kraštas, dar nesivadino tas mūsų kraštas Lietuva. Ir tenai jau Lietuvos pasienį pradėjo rinktis kariuomenė pagal mobilizacijos planą. Kadangi Klaipėdos kraštas tada buvo Rytų Prūsijos, Vokietijos imperijos sudėtinė dalis, tai ten irgi vyko tie patys parengiamieji veiksmai. Na ir ta mobilizacija iš tikrųjų įvyko greičiau negu buvo planuota. Rusijos kariuomenė pradėjo puolimą dar nebaigusi mobilizacijos prancūzų prašymų, kad palengvinti į naštą. Ir įsiveržė į rytprūsius. Įsiveržė į rytprūsius dvi armijos. Iš Lietuvos teritorijos Rennenkampfo pirmoji armija, iš dabartinės Lenkijos teritorijos, bet ten daug lietuvių tarnavo antroji Samsonovo armija. Na ir tas puolimas prasidėjo, galima sakyti, iš karto jau rugpjūčio mėnesį 14 metų. Mažojoje Lietuvoje 1914 m. rugpjūčio 2 d. paskelbta visuotinė mobilizacija. Mažiausiai 11 000 rytprūsių bei keliasdešimčiai tūkstančių didžiosios Lietuvos lietuvių atsidūrusių skirtingose kariaujančių pusėse norom nenorom teko nesyk suremti ginklus. Nemažą dalį sutelktoje vokiečių 8 armijoje rytprūsiams ginti sudarė lietuvininkai. Rusai ketino pulti rytprūsius bent 2 armijomis.
iš Lenkijos teritorijos turėjo atakuoti rusų Narevo antroji armija, o Lietuvoje įsiveržimui rusai sparčiai formavo pirmąją Nemuno armiją, vadovaujamą generolo Pavelo Rennenkampfo. Natūralu, kad dauguma mobilizuotų lietuvių pakliuvo būtent į Rennenkampfo armiją, kurios divizijos buvo įsikūrusios daugiausia Vilniuje, Kaune ir Alytuje. Taigi lietuviams teko liūdna garbė būti pirmose gretose įsiliepsnojant kovoms rytų fronte. Jėgų susistumdymai karo pradžioje buvo be ryškesnių pergalių. Vokietijos pusėje pradžioje buvo visiška panika, buvo išsigandę, kad čia rusai viską užims ir netgi buvo, ten generolas Pritvicas jau buvo davęs komandą arba bent jau galvojęs duoti tą komandą trauktis už Vyslos. Tačiau Vokietijos generalinis štabas pamanė, kad per anksti čia tas traukimasis. Jie numatė, kad rusai ko gero turės sustoti, tuo labiau, kad Rusijos kariuomenės šifravimas tų pranešimų greitai buvo pamirštas, tiesiog atvirų tekstų šnekėjosi vieni su kitais. Vokiečiai pasijungė savo klausymosi įrangą ir praktiškai žinojo viską, kas vyksta Rusijos kariuomenėje, todėl jau matė, kad čia reikalas triks. Na ir tada paprašė pagalbos. Paprašė pagalbos ir 2 korpusai Vokietijos kariuomenės iš vakarų fronto buvo permesti į rytų frontą. Na, generolas Pritvicas dėl, kaip manoma, per daug panikėriškos veiklos buvo pakeistas 2 kitais vadovais, tai yra generolu Hindenburgu ir generolu Liudendorfu, kuris jau pasižymėjo Belgijos kovose. Na ir jie čia atvykę rado jau generolo Pritvico štabo paruoštą tokį planą, kaip galima būtų rusų kariuomenę sutriuškinti. Ir taip ir buvo padaryta prieš Rennenkampfo armiją, prieš pirmąją armiją, kuri puolė iš Lietuvos teritorijos. Buvo palikta aktyvi tokia apsauga, kuri imitavo labai didelį aktyvumą, tuo tarpu pagrindinės pajėgos geležinkeliais buvo sukauptos prieš Samsonovo armiją, jinai buvo praktiškai visa apsupta ir sutriuškinta, visiškai. Taip vadinamos Tannenbergo kautynės. Ideologiškai tai buvo kerštas rytams už Žalgirio mūšį. Ir tai buvo ko gero vienintelė pirmo pasaulinio karo absoliuti pergalė. Kitos tokios mes nerasim, nes ten visi tie mūšiai iš esmės ten nedavė jokio rezultato arba mažą tą rezultato. Čia buvo tokia graži viktorija, sutriuškinimas, daugybė belaisvių, praktiškai belaisvių daugiau negu karių, kurie laimėjo. Na ir tada, reiškiasi, jau situacija pradėjo keistis Rusijos nenaudai. Mūšiai rytų Prūsijoje ir Lietuvoje buvo manevriniai, tuo tarpu vakarų fronte jau nuo 1914 metų lapkričio mėnesio buvo poziciniai ir vyko daugiausia apkasuose. Rusijos kariuomenė prasidėjus Pirmam pasauliniam karui buvo paruošta neblogiau nei Prancūzijos, Anglijos ar Vokietijos kariuomenės. Tai rodo ir gana sėkmingi Rusijos kariniai veiksmai rytų Prūsijoje ir tai, kad vokiečiams prasilaužti pavyko tik 1915 metų vasarą. Tai lėmė, kad Rusija buvo nepasiruošusi karui, silpna jos pramonė, frontui pradėjo trūkti sviedinių ir šovinių, mūšiuose buvo labai praretinta kadrinė armija ir ypač karininkų korpusas. Jų gretas užėmė blogai parengti šauktiniai. 14 metais kariuomenės kariavo pagal tokį scenarijų, koks buvo ruoštas prieš karą. Galima sakyti, prieš kariniam doktrinom rėmėsi. Na ir kariavo kariuomenės panašiai taip, kaip ir 19 amžiui, didelio skirtumo tuo metu dar nesijautė, tik tai tiek, kad kariuomenės buvo tiesiogiai priklausomas nuo geležinkelių ir tik tai geležinkelių galėjo privežti pagrindinės logistinės prekes, amuniciją, sakykime, maisto atsargas. Tai tokiu būdu tas karas, jisai panašios tos kariuomenės buvo tiek vienoje, tiek kitoje pusėje. Tačiau skirtumai buvo vadovavimo lygmenyje. Vokiečių kariuomenės vadovavimo sistema buvo žymiai pažangesnė. Jie buvo pasirengę karui kaip karininkai, buvo specialiai sukurta tokio generalinio štabo karininkų rengimo sistema, kuri ruošė karininkus karui. Tuo tarpu Rusijos kariuomeniai tokių karo žmonių buvo iš Rusijos-Japonijos karo, tačiau ta administracinė sistema Rusijos kariuomenės buvo žymiai silpnesnė. Ir, sakykime, tas labai vertikalus toksai valdymo tipas išugdydavo tokius, žmonės, kurie stengdavosi tikti viršininkam. O karo metu iš jų buvo mažai naudos. Na, dar vienas labai svarbus dalykas, kad generolai Rennenkampfas ir Samsonovas labai nesutarė tarpusavy, jie buvo asmeniai priešai
ir visiškai viens kitam nepadėjo. Netgi informacija tik pati bendriausio pobūdžio ir praktiškai jie nesąveikavo. Tai čia priežastis, dėl ko vokiečiai galėjo surizikuoti ir atitraukti savo pajėgas nuo pirmosios armijos ties antrąją. 1915 metais išryškėjo vokiečių pranašumas artilerijoje. Jos vokiečiai turėjo dvigubai daugiau, taip pat ir aviacijoje, kuri bombardavimais didelės žalos gal ir nepadarydavo, bet priešininką demoralizuodavo. Gerai išvystyti keliai ir geležinkeliai laiku ir greitai leisdavo permesti savo rezervus ir aprūpinti armiją viskuo, ko reikia. Rusijos užnugaris to nesugebėdavo padaryti. Lietuvos teritorijoje buvo daug techninių naujovių. Ir, sakykime, Kaune vokiečiai įrengė dirižablių angarus. Čia buvo centras, kuris aptarnavo gana plačią teritoriją. Ir čia jie kildavo ir skrisdavo, tai gal ir tai mūsų nacionaliniai cepelinai atsirado iš tų skraidančių dirižablių. Taip pat Lietuvos teritorijoje buvo panaudotas ir cheminis ginklas. Ir tiesa, pirmas gal panaudojimas prie Sovietų tvirtovės, bet ir Lietuvos teritorijoje, prie Trakų, ten vadinamam Vilniaus mūšį. Tai tas cheminis ginklas buvo panaudotas. Na, tvirtovės apgultyje, Kauno tvirtovės apgultyje buvo panaudotos didžiosios mortyros, tai austriškos ir vokiškos, reiškia, ten tos gama pabūklai, tie vadinamieji, ten ir 420 mm, reiškia, didžiulės mortyros, kurios čia paliko kiekvienam žmogui ypatingą įspūdį, nes ten girdėdavosi, kaip skrenda tie vadinami čemodanai. Na ir lėktuvai pradėjo Lietuvoje skraidyti masiškai, vokiečiai naudojo 15 ir 14, rusai naudojo 15 metais, vokiečiai, rusai jau mažiau. Taigi lėktuvai čia skraidė, reiškia, tai tokių visokių techninių naujovių buvo daug. Vietiniai gyventojai tą karą prisimena tikrai labai stipriai. Pirmojo pasaulinio karo kovos veiksmai Lietuvoje vyko apie 14 mėnesių, nuo 1914 metų rugpjūčio iki 15 metų spalio pradžios. Iš pradžių kovingesni buvo rusai, 14 metų vasaros pabaigoje puolė rytprūsius. Ten pralaimėję 1914 metais rudenį rusai tik vos išlaikė Suvalkiją, o 1915 metų žiemą vėl buvo sutriuškinti Augustavo miškuose. 1915 metų pavasarį kovos užvirė Žemaitijoje. Čia balandžio mėnesį stipri vokiečių armija pradėjo puolimą. Pagrindiniai karo veiksmai Lietuvos teritorijoje vyko 1915 metais, 14 daugiau rytprūsiuose ir pasienyje, o štai jau 15 metų pavasarį, nors Vokietijos kariuomenės pagrindinis planas buvo laimėti vakaruose, vis tik Liudendorfas ir Hindenburgas jie labai ėmėsi tokios ambicingos politikos ir be didelio palaikymo iš centro jie nusprendė laimėti karą vien savom pajėgom, kokios jie ten turėjo toj rytų Prūsijai. Ir pagrindiniai veiksmai tai buvo persikėlimas per Nemuną atskiruose vietose ir vėliau puolimas Žemaitijos linkme link Rygos į šitą pusę. Šitas puolimas buvo, vadinamas kartais yra Šiaulių mūšių, Šiaulių operacija. Labai sėkmingas vokiečiam puolimas, labai puikiai pasirodė kavalerija. Jeigu vakarų fronte ten iš jos buvo mažai naudos, rytų fronte pasirodė puikiai. Tiesiog nuėjo didžiulius atstumus, reiškia, ir pasiekė iš esmės Dauguvą, kur jau ten sustabdė jos Rusijos kariuomenė ir joje esantis latvių pulkai. Trumpam pristabdyti ties Dubysą jau rugpjūtį vokiečiai šturmavo Kauno tvirtovę. Trečias kovų Lietuvoje etapas prasidėjo 1915 metų rugpjūčio viduryje žlugus Kauno tvirtovei, kai vokiečiai per Lietuvą ėmė veržtis Daugpilio ir Vilniaus kryptimis. Sekantis etapas buvo Kauno tvirtovės puolimas, nes Kauno tvirtovė buvo toks didžiausias fortifikacinis kompleksas, kuris kontroliavo pagrindinius geležinkelius, tiek Vilniaus link, tiek Peterburgo link. Ir sakykime, čia, kur tas pro Jonavą geležinkelis eina. Taigi, Kauno tvirtovė buvo strategiškai svarbioje vietoje, tai čia jau vasarą, rugpjūčio mėnesį 1915 metų per 11 dienų pavyko jiems stebuklingai paimti Kauno tvirtovę. Viena įspūdingiausių pirmojo pasaulinio karo kavalerijos atakų, 6 raitelių divizijų smūgių ties Švenčionimis, vokiečiai pralaužė rusų frontą rytų Lietuvoje ir užėmė Vilnių. Kovos veiksmai Lietuvos teritorijoje praktiškai baigėsi 15 metų spalį, kai frontas nusistovėjo maždaug ties Daugpilio Naručio ežero linija. Pasiekė tą ribą, kur yra dabar Lietuvos Baltarusijos siena, panašiai toje vietoje, ir tada vokiečių kariuomenė sustojo.
Kadangi tolesnis puolimas jiems buvo netikslingas, nes kuo toliau eina į rytus, tuo ilgėja fronto linija, tuo daugiau kareivių reikia. Jie tokiu būdu manė, kad jau jie pasiekė tą maksimalę ribą. Geografiškai ten buvo patogu įsitvirtinti, ten įrengė ilgalaikės pozicijas, kurios ir šiandien dar matosi dviejose vietose, jų tenka Lietuvos teritorijoje, visose kitose vietose yra Baltarusija. Kaip po šių kovų atrodė Lietuva? Šis globalus konfliktas tiesiogiai ir labai skaudžiai palėtė mūsų kraštą. Daugiau nei pusę metų Lietuvos teritorijoje vyko rytų fronto stumdymasis, nusinešęs daug žmonių aukų ir sugriovęs krašto ekonomiką. Nuo Kauno apygardos pradėjus palei geležinkelį Suvalkų gubernijoje, kiek akis siekia, retai kur belikusi sena trioba. Tenka matyti visur tik apsvilę ūkininkų sodybų medžiais, styro ir kai kur kaminai riokso. Šitaip mūšių Lietuvoje padarinius kadaise aprašė Jonas Basanavičius. Skaudžiausiai nukentėjo Suvalkijos ir Žemaitijos gyventojai. Mažiau vokiečių palyginti greitai užimta rytinė Lietuva. Vykstant kovoms beveik visiškai sudegė Tauragė ir Šiauliai, buvo sugriauti Kybartai, Kalvarija, Virbalis, Šakiai, Mažeikiai bei 50 kitų Lietuvos miestų ir miestelių, sunaikinta apie 1200 kaimų. Vokiečių okupacijos metu padaugėjo infekcijų, padidėjo mirtingumas, nemažai vyrų suvaryta į priverčiamųjų darbų batalionus, dalis išvežta į Vokietiją. Masiškai buvo kertami miškai, pramonė dirbo tik vokiečių reikmėms, pradėtas gyventojų vokietinimas. Už pasipriešinimą okupantams ir įsakymų nevykdymą gyventojai buvo baudžiami mirties bausme, kalėjimu, piniginėmis baudomis. Vokiečių okupacija buvo ypatingai sunki ir norėčiau pabrėžti žymiai sunkesnė negu Antrojo pasaulinio karo metais. Tik tai tiek, kad nebuvo žydų genocido, reiškia tokio, kaip buvo Antrojo pasaulinio karo metais. Tarp kitko, žydai Pirmo pasaulinio karo metais labai padėjo vokiečiams ir daug vykdė visokių tokių pagalbinių jiems darbų. Kadangi Vokietija kariavo labai sunkiom sąlygom, nes buvo izoliuota ir neturėjo galimybę apsirūpinti maisto produktais ir kitom reikalingom prekiam dėl Antantės valstybių, reiškia, vieningos politikos, tai Vokietijai trūko maisto ir medžio, dviejų dalykų. Tai naujai užimtose teritorijose jie visų pirma užtikrino savo ekonominius interesus, todėl apdėjo didžiuliam duoklėm lietuvius. Ir taip pat masiškai vežė mišką, manoma, 1/4 Lietuvos miškų išvažiavo į vakarų frontą ir jie buvo panaudoti įtvirtinimų statybą. Tai dar dabar Lietuvos miškuose matosi siaurukų, reiškia, tie pilimėliai tokie, kuriais buvo vežamas miškas. Anot Liudendorfo, jeigu reikės, visus medžius nuskinsim šitose teritorijose, bet išsaugosim Vokietijos. Toks labai požiūris, labai eksploatatoriškas. Na ir, sakykime, tos pyliavos ir kitos prievolės, kokios buvo apdėtos vietiniam gyventojam, jos buvo sunkios ir ypatingai paveikė, sakykime, miestus, nes miestuose buvo įvesta kortelių sistema ir jeigu Kaune gyventojai pakėlė lengviau šitą naštą, kadangi spėjo išgrobstyti Kauno tvirtovės maisto atsargas, čia kur Kauno grūdai dabar yra, ten buvo tie visi dalykai. Tai tiesiog gyventojai turėjo tų atsargų, tai pavyzdžiui Vilniaus miestas jis tiesiog badavo. Nuo 1915 metų pabaigos išstūmus 100 000 lietuvių į rytus vokiečiams pulti, Lietuvos elito lojalumas Rusijai patyrė vis didesnių išbandymų. Dešinieji Lietuvos patriotai labiau siejo Lietuvos ateitį po karo su Vokietija. Tuo metu niekas neįsivaizdavo, kad karą pralaimės ir Vokietija, ir Rusija. Žodis Lietuva mums dabar savaime suprantamas, tuo metu Lietuva jau buvo pakankamai integruota į Rusijos imperijos sudėtį. Ir jeigu lietuvių tauta kaip viena iš Rusijos imperijos tautų, jinai save kaip tai matė ir ten dalyvavo Dūmos rinkimuose ir turėjo tam tikrą kultūrinę galimybę veikti po 1905 metų revoliucijos ir suteiktų tam tikrų lengvatų, jau spaudos draudimas buvo panaikintas. Tai save kaip valstybė įsivaizduoti sunkiai galėjo, todėl kad iš tikrųjų buvo visiškai kita realybė ir ta Rusijos imperija buvo pakankamai stipri iki Pirmo pasaulinio karo, visom prasmėm, tame tarpe kultūrinė. Taigi kalbėti apie tai, kad lietuviai čia būtų galėję kažką labai tokio organizuoti, tikrai sunku. Gal sakykime, štai Lenkijos teritorijoje, tas pats Juozapas Pilsudskis, kuris iš principo yra Lietuvos socialdemokratų, vienas iš veikėjų, gal to Lenkų Lietuvos. Tai jis ten jau dalyvavo Austrijos kariuomenėje, kūrė tos legionus, dalis Lietuvos dvarininkų ten gal dalyvavo tose veiksmuose. Tas pats Mykolas Riomeris, sakykime, vienas iš jų.
Bet šiaip kažkokios pozicijos aiškios jie čia užimti negalėjo, kadangi nebuvo visiškai tam jokių duomenų. Karo metu įvesta ten cenzūra ir visa kita, čia šansų jokių nebuvo. Ir aišku, didžioji dalis lietuvių vis tik tai kažkaip buvo susijęs su Rusijos imperija, tie, kurie buvo susijęs su Vokietijos imperija, su šitais rusiškaisiais lietuviais nieko bendro neturėjo. Pirmo pasaulinio karo metais ne tik skirtingų politinių pažiūrų, bet ir regionų atstovams, lietuviams ir lietuvininkams iš mažosios Lietuvos krašto teko susiremti ne tik mūšio laukuose, bet ir ideologinio karo frontuose. Tiek didžiosios Lietuvos, tiek rytprūsių lietuviai tikėjosi, kad vienokia ar kitokia karo baigtis pagaliau leis mažajai ir didžiai Lietuvai susijungti, kad ir po vienos iš susigrūmusių imperijų vėliava. Todėl jau pirmomis karo dienomis, vos Vokietija paskelbė karą Rusijai, mažosios Lietuvos lietuvių atstovas Vilius Gaigalaitis išreiškė viltį, kad didžioji Lietuva būsianti prijungta prie mažosios Lietuvos. Scenarijų galėjo išties būti labai įvairių. Vokietija kokių tai istorinių šaknų didelių Lietuvos valstybėje neturėjo, kadangi jeigu Latvijoje, Estijoje ten buvo vis tiek tos vokiškai kalbančios teritorijos, Livonijos ordinas ten ir visa kita, ir ten egzistavo gyventojai, kurie palaikė vokiečius ir jie ten visokius savanorių darinius, paskui ten iš jų darė jau karo pabaigoje. Tai Lietuvoje tokio aiškaus sluoksnio, į ką jie galėtų atsiremti, nebuvo ir praktiškai labiausiai jiem tinkama tapo Lietuvos, lietuvių tauta, kuri niekas kitas ten negalėjo čia nieko daugiau padaryti vokiečiam palankia linkme. Jie taip pat žinojo, kad tai yra lietuviai, o lietuviai Vokietijos imperijoje rytų Prūsijoje buvo labai gerbiama tauta dar nuo 18 amžiaus, nes pasižymėjo ypatingų ištikimybę imperatoriaus režimui ir tokiu uolumu, darbštumu, visąlaik pavyzdys buvo, reiškia, toj Vokietijai. Tai jiems natūraliai atrodė, kad reikia tą Lietuvą, kuri yra rytų Prūsijoje, pratęsti tiesiog ir tokiu būdu čia būtų tiesiog normalus rytprūsių praplėtimas. Ir, sakykime, tų policininkai, tie, kurie kiekvienam kaime ten po du buvo paskiriami, tai labai dažnai buvo rytprūsių lietuviai, kad mokėtų vietinę kalbą. Tai jokio bendravimo tarp tų lietuvių ir šitų lietuvių nebuvo, nes jie daug aukštesnės buvo nuomonės apie save, jie visi buvo raštingi, turėjo to vokiško, sakykime, tokio pasitikėjimo, tvarkingai ten ir visokie kitokie. Tai tas variantas buvo ir tai buvo viena iš priežasčių, kodėl Lietuvos taryba, kuri jau, reiškia, ten gavo šiokią tokią galimybę veikti, nes vokiečiai pripažino Lietuvą pagal 17 metų gruodžio aktą. Ten tokia truputėlį šiltesnė atmosfera buvo. Tai dėl to Smetona ir pasiūlė Mindaugo antrojo variantą, kad neprijungtų prie rytprūsių Lietuvos. Sudėtingomis pirmojo pasaulinio karo sąlygomis vis dėlto subrendo tautinės valstybės idėja ir susiklosčius palankioms aplinkybėms ją buvo lemta įgyvendinti. Sunku labai pasakyti. Mums kartais atrodo, kad tas karas sudarė sąlygas Lietuvos valstybėje atsirasti tiesiog. Gal netiesiogiai taip jau ten visi tikėjosi, bet taip gavosi. Kitas dalykas, 14 metais nebuvo taip jau blogai čia Lietuvoje, nes, sakykime, tas didesnės kultūrinės galimybės veikti sudarė sąlygas lietuvių tokiam kultūriniam judėjimui išsivystyti iki visai nematytų aukštumų. Čia ir politinės partijos Lietuvoje pradeda veikti, ir įvairūs žurnalai pradeda veikti, gimnazijos, draugijos lietuviškos. Tai tas procesas, jisai nuo 5 metų jau 14 metais buvo tikrai daug pasiekęs ir jo rezultatų ir atsirado ta Lietuva, kuri atsirado 18-19 metais. Jeigu nebūtų to ankstesnio laikotarpio, kažin kaip ten būtų buvę. Tai ar kas būtų su Rusijos imperija atsitikę vėliau, mums labai sunku yra pasakyti. Bet tas karas jis tiesiog nubraukė visą tai, sujudino visą tą visuomenę. Na, o kadangi, reiškia, Vokietija laimėjo prieš Rusiją 17 metais, reiškia, 18 jau ten Brest-Litovsko sutartis, Lietuvos Bresto. Tai po to vokiečiai pralaimėjo vakaruose. Ir čia susidarė tokia neaiški zona. Jinai didelė buvo nuo pat Baltijos jūros, nuo Estijos dabartinės iki pat Juodosios jūros iš esmės. Tai čia ir daug tų visokių niekieno valstybių tokių buvo. Ir štai tokia neaiškioj zonai paskui galėjo atsirasti tokie valstybiniai dariniai kaip nacionalinės valstybės.